Iš tikrųjų, treneriai, laukia dvejos rungtynės. Kokius tikslus komandai keliate ir koks rezultatas jūs patite? Kaip visada, mes... Vienintelis mūsų tikslas tai yra siekti pergalės, žaidžiant gerai. Ir šitas rungtynės neišimtis. Tai bus paskutinės dvi rungtynės šiemet namuose. Labai laukiame ir tikimės savo sirgalių palaikymo. Kas bus svarbu rungtynėse su rumunais? Na, svarbiausia bus gerai žaisti. Gerai žaisti, nenusileisti jam kovoje, nes tai labai agresyvi, techniška komanda, mėgstanti kontroliuoti kamuolį. Ir na, galbūt mes ir nekontroliuosim kamuolio daugiau už juos, bet aišku, kad mes norime taip pat atakuoti, kurti atakas. Žinom, kad šito aikštėje mums tai gaunasi ir tikimės realizacijos geros. Svarbus visiems Fedoro klausimas, tai ar jis galės žaisti, kad čia dienų situacija? Na, dar yra, keletą dienų dar yra ir jisai paskutinės rungtynės jau žaidė keletą minučių, tai liktai nėra kažkokių recidyvų. Keletą dienų dar yra treniruočių ir pažiūrėsime. Tikimės, kad viskas bus gerai su juo. Treneri, pirmos dvejos tautų lygos rungtynės buvo tokios skirtingos. Pirmos lyg ir neblogai susiklostė, antros nelabai. Kokias išvadas buvo galima per tą pertrauką padaryti iš tų dviejų mačių? Na, išvadas kaip ir akivaizdžios. Pirmose rungtynėse mes labai daug atidavėm jėgų, dėja nepasiekėme rezultatą, kuris mus patenkintų, o antrose rungtynėse dėja mums tikrai jautėsi pirmų rungtynių nuovargis ir jos buvo mažiau sėkmingos, nors aš sakyčiau vis tiek, jeigu gal su Serbija žaidėm neblogai, bet be abejo, mes norime taškų, mes norime įmušti įvarčius ir to sieksime ateinančiose rungtynėse. Fedoras ir Arvydas yra tokie du futbolininkai, tikriausiai, kuriems varžovai skiria daugiausiai dėmesio, ar jie klubuose atrodo geriau nei rinktiniai. Ar galima sakyti, kad tai yra dar ir dėl to, kad varžovai jiems tiesiog juos du stengiasi daugiausiai ir uždarinėti ir dėl to jie nėra tokie produktyvi? Be abejo, kad taip. Komandos analizuoja vieną kitą ir mato silpnas ir stiprias vietas ir be abejo, kad jau... Ypatingai antrose rungtynėse, kai susitinki, jau žinai, kad priešininkas labai gerai pasiruošęs, jau turėjęs praktikos, kaip tą patį darome mes. O kalbant apie Arvydą ir Fedorą, tai be abejo, kad jie yra mūsų komandos lyderiai ir jiem tenka daugiau dėmesio.